Kartais žmonėms kyla klausimas, sako, turbūt aktyvus žaibolaidis pritraukia žaibą. Tai galiu paneigti griežtai šitą mitą, nes žaibas formuojasi maždaug 4-7 km aukštyje. Tai jeigu mes jau sugebėtume prisitraukti tuos žaibus, greičiausiai energetikos problemos žmonijai būtų išspręstos. Realiai žaibas, jeigu jau nusprendė trinktelėti į jūsų namą, į jūsų kiemą, į jūsų šulinį, į tvorą, tai jisai paprastai tam plotėje ir trinktelės. Tuo atveju, jeigu bus žaibolaidis ant pastato, tai jisai trinktelės į pastatą, į žaibolaidį, nei patį pastatą, nepradegins stogo, neuždegs medinių konstrukcijų ir tokiu būdu apsaugos jūsų pastatus. Tai vat. Bet jeigu žaibolaidžio nebus, tai jisai trinktelėjęs paprastai tiek čerpės sudaužo, uždega medinės konstrukcijas, tiek skardinę dangą irgi labai labai gražiai pradegina, atrodo, kad šauta už šratinių, labai daug skilučių toj skardoje lieka ir medinės konstrukcijos dažniausiai užsidega. Gerai, jeigu žmogus tuo metu namuose, tai jisai su žmona puls ir užgesins, o jeigu žmogaus nėra, tada geriau tegu būna žaibolaidis.